Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai M. Ir jūs poniam norite sužinoti dėl savo situacijos. Kaip aš suprantu, jūs labiausiai domina gyvenimas su vyru. Jūs bijote skirybų, tačiau jaučiate santuokoje nelaiminga. Taip pat domitės kitų vyriškių savo bendradarbių. Teigiate, kad jis rodo dėmesį ir norite sužinoti, ar jis sažiningas. Taigi pažiūrėsiu kortomis, ar yra galima su juo ateitis kartu. Taigi jūs uždavėte, aišku, dar klausimų, kaip matau, iš Lenormand kortų sistemos. Na, maždaug aš pamėginsiu irgi atkreipti dėmesį į juos. Tačiau aš, aišku, koncentruosiuos į jūsų asmeninius klausimus ir juos nagrinėsiu giliau, ypatingai tai, kas jūs domina. Taip pat klausiate, ar darbė bus viskas gerai, ar verta keisti. Klausiate, ar rasite kažkokį tai sprendimą, ar įmanoma, klausiate galvą išvalyti nuo neigiamų emocijų apie draugus ir taip toliau. O, pažiūrėsime visus tuos klausimus. Kaip kortos mato, kokius jums duos patarimus, kokį jums nupieš paveikslą, istoriją, kokie bus įspėjimai, situacijos ir taip toliau. Ir matydama jūs žmonių minčius, žmonių mintis, planus ir sprendimus, kokie jie gali būti, kokius gali dėl jūsų atžvilgių priimti, arba ko nedarys žmonės dėl jūsų. Jūs to taip apsispręsite daug lengviau, kurio kryptim jums keliauti, ką daryti, likti santokoje, ar skirtis, ar dar kažką tai tokio daryti. Taigi, pirmiausia, prieš pradedant dėlioti kortas, noriu pasakyti, kad su vyriškiu, su kitu vyriškiu, kuris jums rodo dėmesį, bendradarbiu pagal stichijas, jūs esate absoliučiai nesuderinami. Su jūsų asmeniniu vyru, vaikų tėvu, negaliu pasakyti suderinamumo, nes jūs nenurodėte vyro gimimo datos. Gerai, žiūriu tada, kol kas situacija jums su jūsų vyru. Magas, manipuliacijos, kažkas manipuliuoja santykiuose, arba jis, arba jūs, arba judu abudu vienas su kitu, darote manipuliacijas ir esate nesažiningi, truputėlį šau. Gerai, ką jūsų vyras masto? Vyras masto apie santuoką, apie sąjungą, kažką. Žiūrėkime. Apie intimų gyvenimą, galbūt intimus gyvenimas santokoje jau kliba. Ir aš manau, kad jūsų vyrui, sutuoktiniui, nebepatinka, nes jau jūs nebesate tokia aistringa. Jums nebeįdomu su juo intimus gyvenimas, lytinis gyvenimas. Tai jūsų nebešildo ir jisai tai mato. Nervinasi, paviduliauja, erzinasi ir pasikyla visokiausias mintis, kad aš esu santokoje su moterimi, tačiau santykiai, ypač intimus santykiai, netinka jam ir nepatinka, kokie yra. Žodžiu, neugningi, galbūt nedažni, neemocingi, nenotaikingi, nelinksmi ir taip toliau. Galbūt iš pareigos ar dar kažkaip, arba jų visai mažai. Dabar jūsų vyro jausmai kokie yra, jisai kažkiek masto apie vaikus, tačiau jisai yra ir piktas. Piktas konfliktai. Matosi, kad pas jūs yra kažkokie tai įtampa ir konfliktai, bet tos senos nuoskaudos. Jūs nuolat vienas kitam, aišku, ir jisai, čia jo pusę žiūrim, aišku, ir jisai kažką tai prikiša iš praeities, kažkokias senas nuoskaudas, jūs tos pačius skaudolius mindot ir niekaip negalite išsiaiškinti. Vyro planai jūsų atžvilgiu. Jokių planų jisai konkrečių neturi. Jis tik tai kažką tai gudrauja.
Gudrauja savo naudai, greičiausiai dėl savęs. Jeigu čia jo korta yra, jisai šiaip dėl savęs gudrauja ir gyvena irgi taip, kaip jam patogiau. Dabar kažkokios konkrečios moters nerodo jo pusėje, tačiau rodo stiprią potenciją, kad jam svarbus yra intimus gyvenimas. Labai. Dabar, ar dėl to, kad jam intimus gyvenimas yra svarbus, o santuokoje jau santykiai nebe tokie, kurie veikia ir intimų ryšį, ar jisai dėl to gali žvalgytis į kitas moteris? Visiškai gali. Bet kol kas matyti arba nesiseka, arba nenori. Vat, galbūt jisai mėgino, žiūrėkite, internetinė erdvė, informacija, tai sklinda kažkokia, bet yra ar tai toli kažkokia dama ar moteris, ar kažkaip, žiūrėkime dar. Aha, kol kas ne. Kol kas jisai, galvoja, galbūt pasitaikys. Jeigu situacija pasitaikys, žinokite, jūsų vyras gali irgi turėti šone romaną. Dabar aš matau tik tai, tokius, žinot, neenergingus pabandymus, pagalvojimus, galbūt pasirašymus, pasižvalgymus. Konkrečios ten moters, su kuria būtų kokie nors planai nėra, tačiau visos galimybės bendrauti per nuotolį gaublys rankoje, tai žinoma, kad jam yra. Va ir iš karto, va tik pasakiau, galimybės yra susirasti kažkokią tai vienišą damą. O gal net kokią nors buvusią, jeigu tokių pas jį buvo. Tai va, skambučiai, štai romantiniai pasiūlymai, tačiau kol kas ta, jeigu konkreti dama, jinai toli, turi važiuoti, ten kažkas netinka, nesiriša. Gal visai kitoj šalyje, nes gaublys ir toli ir internetinė erdvė, bet tuo pačiu socialiniai tinklai yra visa galiai ir jūsų vyras gali bendrauti su kažkokia tai moterim, naują ryšį pagauti, bet tai nereiškia, kad jisai kažką rimto planuos. Ar jisai rimto kažką planuos? Ne. Tai va, atkreipiu dėmesį jūsų iš karto. Jeigu jūs nešildysite šeimyninių santykių ir netkreipsite dėmesį į vyro poreikius ir ypač intimų gyvenimą, vyras gali pradėti ieškoti šansų šone, pašalėse ir visą dėmesį kitų moterų imti sau. Taip, tačiau su sąlyga, kad jisai nenori ardyti šeimos, nenori su kita moterim kurti gyvenimo kito naujo. Dabar žiūrėkit, kortas aš nežiūriu visam gyvenimui, kortas žiūriu maždaug apie pusmečiui. Tai va, kreipiu dėmesį maždaug, kas nuo dabar pusmetį gali būti. Jūsų pusė, kas yra dėl vyro žiūrima. Jūs galvojate apie save. Jūs galvojate, kur ieškoti laimės. Jums atrodo, kad jūs išeisite iš tos zonos, kur jūs esate su savo vyru. O čia yra jūsų korta, jūs esate ugninė karalienė. O čia yra, matot, išvykimas. Jums atrodo, kad jūs pasimsit vaikus, išvyksit. Ir tai yra dėl to, kad jūs norite priartėti prie savo svajonės. Bet yra 9 taurės, bet trūksta vat vienos taurės. Ir ta taurė nesigauna su vyru, o atrodo, gal gausis kažkur kitur. Ir pas jūs yra mintis, vat palikti vyrą, palikti visą šitą situaciją, išardyti santykius ir išvykti nežinoma kryptimi. Jums atrodo, kad jūs sutiksite, surasite kažkur laimę. Gerai, žiūrime. Jūsų jausmai vyrui. Oi, šaltas kalavijas. Jausmai tokie yra riboti ir labai sunku. Didelė našta. Jums atrodo, kad jausmai tokie sunkus, kad jums per sunku. Nėra kuom kvėpuoti. Sparnai atrodo, kad yra apkarpyti visiškai jums. Jūs tikitės kažkokio tai šanso, bet labai, labai sunku. Lyg norėtumėte, kad viskas būtų gerai, bet per sunku. Iš jūsų pusės jokios meilės aš nematau. Jeigu dar pas vyrą, matau, žinot, kažkokį pyktį, konfliktą ir dar seksualumo apraiškas, pas jūs iš vis toks sunkumas ir nenoras, iš vis noras riboti. Ką jums daryti dėl vyro? Žiūrėkite, yra korta mirties.
jau jums ar daryti ar nedaryti, jūsų santykiai jau yra mirties zonoje, ką jūs darysit ar ko jūs nedarysit. Jau yra santykiai gerokai sugadinti. Ir taip, kaip buvo, bet aš, jeigu jūs galvojate, kad galima santykius su vyru pataisyti į tą lygmenį, kad jie būtų ten, kaip jūs susipažinot, kaip jūs vienas kitą įsimylėjot, kaip ten pati pradžia buvo tokia euforija ir taip toliau, va taip nebus niekada, niekada nebebus. Jeigu jūs norėtumėte šeimoje toliau gyvuoti, tai kažkaip gali būti, bet ne taip, kaip buvo. Viskas kitaip, viskas transformavosi. Žinot, toks jausmas, kad jūs turėsite, jeigu jūs norite toliau likti su vyru, tai jūs turėsite prisitaikyti ir truputį tokia kaip per jėgą save versti tuose santykiuose būti. Dabar yra tokia pas jūs dvi finansinės kortos. Atkreipiu dėmesį, reikia pasižiūrėti finansus. Jeigu finansai yra svarbu gyvenant kartu su vyru, tai yra dar vienas toks momentas, kas galbūt jūs sulaiko nuo skyrybų. Bet jeigu jūs galvojate, kad po skyrybų išgyventumėte viena ir finansų jums užtektų, na, tada galbūt jums ir nereikia savęs versti ir toje santokoje, ir tuose santykiuose, nu, vat, kentėti, sakykime, per prievartą kažką daryti. Ar gali santykiai pagerėti, ar galite jaustis santuokoje laiminga? Nu, kortas, žinot, rodo, jeigu tai ir bus, tai bus negreit ir tai bus per ilgesnį laiką, tikrai ilgesnį laiką negu pusmetis. Derliaus greitai nebus, bet derlius būti gali. Tam reikia be galo daug kantrybės ir laiko. Kodėl? Todėl, kad reikia padaryti pasirinkimą, meilės pasirinkimą, o jūs esat nepasiruošusi. Ir tai gali nusistęsti net iki keletos metų. Kas būtų vėliau, būtų viskas pakibę, nei pirmin, nei atgal. Jūs turėtumėte kažką aukoti, būdama tuose santykiuose. Ką jūs turite aukoti? Galimai naujas pažintis, įsimylėjimus, naujas galimybės. Žodžiu, permainas. Permainas, naujas linksmybės ir kitokį gyvenimą. O dabar aš pažiūrėsiu, kaip reiškia, galėtų santykiai būti su tuo kitu vyriškiu, kuris, sakėte, rodo jums dėmesį. Taip kad supratot, su vyru beveik niekas nesikeis. Jeigu jūs pati nemėginsite kažkiek save neversite prisitaikyti prie situacijos ir nenusiraminsite ir dar netkripsite dėmesį į intimų gyvenimą, santykiai gali ne tai, kad likti tokie pat, jie gali dar blogėti. Kaip sakoma, įmanoma tuose santykiuose būti, jeigu jūs savyje, vat savyje kažką pakeisit, požiūrį, kad dėja kitaip nebus, bus taip ir tik tai taip. Bet kol jūs galvojate, kad gali horizonte, vat išėjus, būti jūsų laimė ir gali būti visiškai kitaip, tol jūs negalite nusiraminti ir suprasti, kad galbūt šita santoka kažkiek yra dar verta saugoti. Todėl mes dabar patikrinsim, surinksiu kortas ir patikrinsiu, kokie yra šansai. Jūs klausėte, klausimų uždavėte dėl asmeninio gyvenimo, dėl kito vyriškio ir netgi dėl konkretaus vyriškio. Pradžiai pažiūrėsiu,
dėl jūsų bendradarbio ir konkretaus vyriškio, kuris jums rodo dėmesį ir jūs klausiate, ar jisai yra sažiningas. Nežinau, kuria prasme jūs klausite sažiningas, bet aš žiūrėsiu va tą prasme, kad ar su juo galėtų išsivystyti rimti santykiai, ar jisai galvoja rimtai su jumis. Taip, ką jisai galvoja apie jūs bendradarbis? O iliuzijos, dabar žiūrėkit, jisai yra iliuzijose paskendęs, kažką fantazuoja, kažką pasakoja ir dabar taip. Ar sažiningas, galiu pasakyti iš karto pagal pirmą kortą, sažiningas yra maždaug 30, maksimum 40% su jumis tai, ką jisai jums sako. Vadinasi, mažiau negu pusė. Dabar taip, bet kokių oficialių rimtų įsipareigojimų jisai baidosi, bijo ir jisai yra už jų. Nei menkiausias minties jisai neturi su jumis kurti oficialius rimtus santykius su rimtų pagrindų, pavyzdžiui, kaip šeima, santoka, sužadėtuvės, ten įsipareigojimai rimti, gyvenimas kartu, bendri ten namai ir taip toliau. Absoliučiai tokių pasiminčių nėra, tai yra blokas, tai yra iliuzija. Jo jausmai jums. Šiuo metu jisai puoselė jausmus dar kitai damai ir taip pat jums. Ir jisai iš bėdos ieško kažkokios tai pagalbos. Tuo žiūrėsime kokios pagalbos, nes jo gyvenime esate ne jūs viena, kurią jisai arba rodo dėmesį, arba su kuria turi jau intimų ryšį, arba su kuria gyvena, arba su kuria kažkoks gyvenimas, kažkoks tai bendravimas su dar viena moterim vyksta. Labai tikėtina, kad ta moteris gali būti jo vaikų motina, pagal monetų karalienę. Jinai gali būti gimus žiemą ir jinai gali priklausyti žemės stichijai. Dabar, kas tarp jų yra? Ryšys, susirašinėjimas, bendravimas, ryšio palaikymas. Tačiau jokie planai prieki nejuda. Yra atstumas, laukimas, galbūt ilgesys, susirašinėjimas. Ir kažkas tai susiję su darbu, per darbą arba atstumas yra dėl darbo. Jeigu jūs judu esate buvo, aš kaip suprantu, kitoje šalyje, ne Lietuvoje, tai jisai gali per atstumą bendrauti ir ilgėtis moters, kuri yra palikusi Lietuvoje. O gal jinai yra dar kokioje nors šalyje. Tačiau ta moteris jam patinka. Taip kad ne viena jūs esate jo horizonte, turėkite omenyje. Toliau. Ar jo planuose yra jūs apgauti kaip nors? Jisai iš vis nesupranta, kaip gali jisai jūs apgauti, jeigu jūs tebe turite vyrą. Nu, važiu, santokas, santokinė korta su vyru. Taip, kad bet koks jo bendravimas su kitomis damomis absoliučiai nėra traktuojamas kaip apgavystė arba nesažiningumas. Toliau, ką jisai dėl jūsų planuoja, kokie yra jo planai? Įdomiausia, kad jisai nenorėtų būti susiektas, norėtų, kad, kadangi jūs esat santokoje, jisai bijo, kad kažkas gali sužinoti. Bet įdomiausia, kad jisai bijo, ne kad jūsų vyras sužinos, nors jūsų vyras krito, ne kad jūsų vyras sužinos, bet kad sužinos arba pamatys kažkas, o ypač kažkokia moteris. Ir kils konfliktas. Ir jisai praras visiškai šansą.
Ar jisai turi rimtų ketinimų su jumis? Jis kol kas draugiškai nusiteikęs yra su jumis. Draugiškai nori bendrauti, nori susitikinėti. Ir kol kas jis tebėra pasirinkime. Nori kažkokių mainų, meilės mainų, tačiau planų rimtų ne. Jisai ne, kol kas ne. Stadija yra kol kas tokia. Taip toli jis negalvoja, bet turėkit omeny, kad jisai bendrauja dar su kažkuo. Ir aišku, nuo jūsų slepia kažką, o nuo kažko jūs. Dabar žiūrėsim jūsų pusę. O jūs žinote, jau per daug užsigalvojate. Jūs jau per toli nuėjote. Jis taip toli nėra nuėjęs su savo planais ir savo mintimis apie jūsų santykius. Jūs per toli. Jūs per visą šviesmetį nubėgote, visą metų ratą jūs jau nubėgote tolyn. Jūs jau galvojate, kokia galėtų būti ateitis su juo kartu. O jisai kol kas galvoja, nu, kaip galėtų čia slapti pasimatymai čia įvykti kokie nors intimus. Ir viskas. Jis kol kas yra nusiteikęs, nu, kol kas tik tokiam žingsniui. Kaip draugiškai nueiti pasimatymą ir kaip susidraugauti. Va šitaip. Ir kad niekas geriau nežinotų. O jūs jau iš karto, žinot, modeliuojat toli į ateitį. Ar galėtų būti tolimesnė ateitis su to žmogumi. Tai va čia yra jų dviejų netitikimas. Jūsų jausmai tam žmogui. Šitas žmogus, kol kas jūs šitą žmogų išskiriate iš visų. Jisai kaip magas, jums atrodo gražiausias, charizmatiškiausias, patraukliausias. Ir aišku, jisai matot, magas ir darbinė korta. Tarp visų bendradarbių jisai jums pats nuostabiausias šiuo metu. Bet jūs nesate tikra, ar jums verta veltis. Jūs galvojate, o gal iš tos situacijos reikia bėgti. Bet žinot, toks jausmas vis tiek. O gal reikia bėgti iš santokos. Ir vat tada susimaišo jums galva ir jūs pradedate ir nemiegoti, galvoti, prisigalvoti. O kaip būtų, o gal reikia skubėti skirtis, o gal su juo kas nors būtų ateitė. Jūs per toli, suprantat, jūs 7 mylės žingsniais per toli mintis dėlioja. Absoliučiai. Šitas vyriškis negalvoja jokių santokų, jokių rimtų planų su jumis. Jisai gali turėti su jumis planų, jeigu jam tie planai bus patogus. Viskas. O kad čia dėti širdį, kad čia planuoti, kad čia mano moteris bus gyvenimo ir kad aš čia būsiu jai ištikimas, mylimas ir visoks, pas jį absoliučiai tokių minčių nėra. Kol kas jūs jam gražino stabi moteris, kaip ir dar viena kažkokia tai moteris, su kuria jisai bendrauja, į kurią kreipia dėmesį. Ką jums daryti dėl šito bendradarbio? Nieko nereikia daryti. Nieko. Mirties korta. Atkreipia dėmesį, kad toj pačioj vietoj, trečioj eilėj, antro, trejato, trečioj eilėj vėl krenta mirties korta, kaip ir su vyru, taip ir su šito bendradarbiu. Bet su bendradarbiu iš vis, kai jeigu su vyru dar krenta, kad yra kažkoks judėjimas, nu kažkoks galima prisitaikyti, tai su bendradarbiu jokio. Jums absoliučiai nieko nereikia dėl šito bendradarbio daryti, nieko planuoti, nieko pradėti, nu, neverta. Kas daugiausiai gali vykti, jeigu jūs užmėgstumėte romaną su šito žmogumi? Kas iš to gautųsi? Nu, seksualiniai santykiai, prašom, riteris su lazda. Ką jūs norite? Ugningas, aistringas, lekia, vėl lazdos ir pakibimas tame. Ir sustojimas, vat, aš ir sakau, jis daugiau ir negalvoja. Susitikinėti seksui, viskas. Trumpai aiškiai pasakau. Ir tame užstringate. Santykiai daugiau niekur į jokį aukštesnį lygį nepajudės. Jeigu jūs norite nuotykių, jeigu jūs norite šone pasislėpusi susitikinėti dar su kažkokiu vyriškiu, prašom, seksualiniai santykiai gali būti reguliarūs, smagus, paslaptingi, įdomus, dar kažkokie.
Viskas, daugiau nieko. Toliau. Apskritai, teoriškai, pažiūrėsiu. Ar jūs galite sutikti per pusmetį vyruką rimtiems santykiams, jeigu išsiskirtumėt su vyru? Rodo, romantiški santykiai yra galimi, tačiau nusivylimas. Prasideda teismai, reikalai, galvos skausmai ir irgi viskas nusistovi kažkokiam vienam taške, niekur nejuda. Per dar kitą pusmetį, na, sakykime, per metus laiko įmanomi nauji rimti santykiai. Draugystė, intimiems santykiams tik tai ir viskas. Žinot, atrodo, kad kaip kokia, žinot, karminė riba. Tik prasideda intimų santykiai ir stop. Santykiai nebesivysto. Tik prasideda intimų santykiai, stop. Santykiai nebesivysto. Viskas. Pažinčių gali būti, dėmesio gali būti, vyrukų gali būti ir ne vienas ir pasirinkti galbūt turėtumėte, bet nei su vienu neišsivystys rimta draugystė, kuri perauktų į rimtus patikimus, ilgalaikius, stiprius, gilius santykius ir ryšius. Todėl, jeigu jūs galvojate, kad jums išsiskyrus su vyru atsivers ilgalaikės perspektyvos su kažkokiu nauju mylimuoju ir jūs čia amžinai būsit laiminga su kitu, tai taip nebus. Kitas gali būti ir ne vienas, tačiau santykiai bus linksmi, įdomus, tačiau ne amžini. Viskas. Dabar šitam kontekste galvokite, ar jūs norite skirti su vyru vis vien, žinodama, kad naujų, rimtų, patikimų, laimingų, ilgalaikių santykių su kitų vyrų nesukursit. Tai va dabar ir sverkit. Taipogi patikrinsiu, jeigu jūs gyventumėte viena, galbūt jums reikėtų planuoti gyventi vienai ir tai būtų dar viena išeitis, dar vienas sprendimas. Taigi vienas sprendimas likti su vyru, kortos parodė, kaip būtų ir ką reikia daryti, kaip prisitaikyti. Kažką aukoti, kaip būtų, jeigu ieškotumėt naujų santykių, tai ir būtų trumpalaikiai besikeičiantis vyriškiai. Ir dabar žiūrim, kaip būtų, jeigu jūs liktumėt gyventi viena. Kaip būtų, jeigu jūs gyventumėt viena. Naujas kelias, viena, tai rodo, viena, iš tikrųjų viena. Bet praeitumėt viską viena, jeigu jūs tikrai suprastumėt, va taip savyje suvoktumėt, kad aš noriu gyventi viena, galbūt bendraučiau, draugaučiau su vyriškiais, laikinai, tol kol smagu, bendrauju su vienu, praeina ten keli mėnesiai ir keli metai, nebesmagu, problemos, draugauju su kitu, tačiau gyvenu viena, sprendžiu problemas viena, rūpinuosi vaikais, rūpinuosi pinigais, namais ir taip toliau. Ir neplanuoju asmeninio gyvenimo nei su kuo kartu. Aš vat su tokia tendencija ir kortos krenta, vat kaip atsiskyrėlis vienišius ilgą laiką. Taip jūs galėtumėt gyventi viena. Praeityje būtų intimų santykiai ir daug pabandymų ir visa tai pasibaigtų intimiais santykiais ir toliau santykiai neįsivystytų į rimtus tenai vestuvės santokas dar kažką tai tokio ilgalaikiško. Baimės. Kažkokios būtų baimės ir neaiškumai. Jūs šiandien suvokite, kad jūs bijotumėte. Vat jūsų korta krenta aš su mėnuliu. Būtų nestabili emocinė būsena, nestabili psichika ir nestabilus galvojimas, kad man reikėtų visą laiką dabar pragyventi vienai. Vat įsivaizduokite. Vat kortos sako, galit likti su vyru, bet geriau nebus, nebent pati turit save pakeisti ir kažką priversti, nuryti, nutylėti, prisitaikyti. Jeigu skiriatės su vyru kito mylimojo, va tokio užtikrinto su saugumo garantija, nebus. Jeigu nutarėte gyventi viena, tada pas jūs atsiranda baimės. Bijau likti viena, bijau gyventi viena, o kaip man vienai, o kaip man be meilės, o kur ta mano meilė, o kas bus šalia. Vat pas jūs tada lenda į galvą tokios mintis. Dabar, ko jūs nematote viena gyvendama?
rodo arba buvusysis dalyvausių jūsų gyvenime vaikų tėvas, vis vien ten alimentai, vaikai, reikalai, arba vis vien jūsų gyvenime bus kažkoks tai vyrukas. Vyrukas gan protingas, gali priklausyti oro stichijai, gali gimęs būti pavasarį, bet vėl tam tikros iliuzijos, pažadai, suprantate, nu, iš dalies smagu, laisvalaikio praleidimas. Bet vat, kad šeima, tai tik iliuzija. Bus savotiška iliuzija, šeimos kurti nenorės. Įsimylėjimai gali būti, kelionės gali būti, smagus laiko praleidimas, meilužių santykiai netgi gali būti. Bet ne šeimininis gyvenimas. Šeimininis gyvenimas tai yra, nu, toks, žinot, vaikų žaidimas, pabandymas ir po to išsiskirstimas iš po vieno tokio rimtesnio susipykimo, ai jau netenkina, ai jau pažadai neapildami, ai kažkas kažko nedaro, ko noriu, ai jaučiuosi neįvertinta, nepastebėta ir taip toliau. Taip, taip kad geriausiai būtų šiaip draugystė. Toliau vienai. Nežinau, kodėl jūs dalintumėte vieną būdumą, turėtumėte kažkokią tai draugę, draugės ar giminaitį, su kuria dalintumėtės įspūdžiais, emocijomis, susitiktumėt, kalbėtumėt apie senas nuoskaudas su kažkokia moterim dėl savo asmeninio gyvenimo. Na, žinot, aš pasakysiu taip. Jūs nelabai esate dar pasiruošusi gyventi viena, nes pas jūs mintise nėra dar tokios koncentracijos, kad aš būsiu viena. Pas jūs nėra tokio supratimo. Nu, tada yra variantas toks. Gyventi su vyru, turėti meilužį. Arba skirti su vyru, nu, draugauti, kaip išeis tada su kitu vyriškiu. Kaip gausis, taip gausis. Po to dar su kitu, dar su kitu. Kol kas aš nematau, pas jūs yra tiesiog panikos baimė, kad vat, aš turėsiu gyventi viena ir nebus vat, to tokio, kuris jau čia už mane visą naštą neš. Nu, dėja, nebus. Nebus. Linksmybės, kas su jumis kartu neštų ir dalintųsi temtų, bus. Bet naštos ne. Todėl naštą turite jau reguliuoti pati. Ir kaip tą naštą kam išdalinti. Vat naujiems gerbėjams po trupučiuką naštos išdėlioti, jeigu jums reikia vyriškos pagalbos. Arba tada susitaikyti su tuo, kad likti su vyru yra kaip yra ir viskas. Dabar žiūrim kitus dar klausimus, kurie jums buvo aktualūs. Taigi daug kortos papasako, jūs klausėt, kas nutiks naujo meilėje ir taip toliau. Sveikata, žiūrim sveikata, jūsų sveikata. Jūs sugebėsite atsiginti nuo įvairiausių sudėtingų lygų. Gynyba kažkokia bus, bet kokiu atveju rodo, kad lyga kažkokia puls, bet jūs ginsitės. Vadinasi, jeigu jūs susirgsite, pasveiksite, atsiginsite. Kita korta rodys vyro sveikatą. Vyro, žiūrėkite, kažkokia tai sunki našta, jam sunkumas, gal krūvis koks, gal jis fizinį darbą dirba, gal jisai šiaip, nu, gal ir ne fizinį, bet nu, sunkumas. Sunkumas, pervargimas, vyras gali pavargti. Ir čia gali kartais rodyti, vat, suprantat, nugaros, ten sanarių, kojų, kažko galūnių. Ir netgi psichologinių nuovargį. Žodžiu, atkreipkite dėmesį, ką vyras dirba, kokį darbą ir jo gali sveikata šlubuoti, nu šiaip, dėl krūvio, dėl daug reikalų, dėl apkrovimo ir dar dėl psichinio apkrovimo. Ar jūs tikrai pagristai dar jam visas problemas savo nepasitenkinimą ir gakraunate, pagalvokite. Toliau, vaikų sveikata. Žinau, kodėl rodo, bet originalius sprendimus kažkokius tai, kad galima gudriai išvengti. Bet žiūrėkite, pas vaikus bus kažkas. Gali būti nežymios traumos, gali būti, žinot, toks netikėtumai, staigus karščiavimas gali vaikams būti.
Ir traumų vaikai turi saugotis, ypač tamsių paros metu atsargiai ir atsargiai su visais buitiniais prietaisais namuose. Čiaupai, dujos, taip pat automobiliai, šviesos, laiptai, lipt, nelipt niekur, vat, atsargiai. Visur atsargiai tegul. Vaikai laikosi saugumo priemonės visur, tegu dėvi ir tegu laikosi saugaus ir elgesio ir eismo taisyklių. Toliau. Na, išskirtiniais atvejais dar šita korta gali rodyti matomumą, akis. Akis. Kad vaikai negadintų akių. Arba atkreipti dėmesį, ar vaikai gerai aiškiai mato, ar nesilpsta regėjimas. Gal ilgai kur nors ten žaidžia, žiūri, gal kokį kompiuterį, kažką, gal apšvietimas, kai ruošia kokios pamokas, kažką prastas, ar dar kažkas. Va tokio. Regėjimas. Toliau. Žiūriu dabar jūsų klausimus, kad kažko nepraleiščiau. Tai va. Kas sažiningas, nesažiningas, kokie pavojai pasakiau, kaip namuose bus panašiai, reiks koreguoti viską. Ir konfliktus pasakiau dėl ko. Taip. Dabar kas keisis? Pasakiau vienokiu būdu ar kitokiu būdu, kaip bus, jeigu darysi taip ir kaip bus, jei darysi taip. Ar pildysis norai? Čia žinot, toks platus klausimas, neapibūdinote noro, bet nu, pažiūrėkime, paklauskime geriau taip, kokie norai pildysis. Nu, finansiniai, geriausiai pildysis finansiniai norai, jūsų orumo, vat, jeigu jūs, va čia yra, suprato, 9 monetų korta, moteris, tai yra aš pati. Ne vyras svarbu, ne aplinkiniai, ne mylimieji, kiti, ne bendradarbiai, aš pati. At mano, kaip aš jaučiuosi, kaip aš atrodau, čia mano suknelė, čia mano pinigai, čia mano rūmai, čia mano laisvalaikis, čia mano kambarys, čia viskas mano, dėl ko aš jaučiu komfortą, mano uždirbta, mano indėlis, ar ne? Jeigu koncentruositės į praktinius žemiškus dalykus ir į save, tai va čia seksis. Jeigu jūsų norai yra susiję su tais dalykais, tai jums seksis. Bet jeigu jūsų norai yra susiję tenai su meilė, emocijom, tenai, nežinau, jeigu tai priklauso nuo kito galų gale žmogaus, jeigu jūs norite pakeisti kito žmogaus elgesį, tai šitie norai nesipildys. Pildysis jums tik tais praktiškai norai, finansiniai gali norai pildytis. Ir tai, kas susiję išskirtinai tik su jumis ir kur priklauso viskas tik nuo jūsų pastangų. Suprantate? Tai nereikia kito žmogaus įdėti į norus, kad tas noras įsipildytų, turi dalyvauti kitas žmogus, tai tokie norai nesipildys. Pildysis norai, kurie priklauso tik nuo jūsų ir tik nuo jūsų, o ne nuo kito žmogaus elgesio. Toliau. Kas džiaugsmo teiks? Va žiūrėkit, kažkokios griūtis teiks džiaugsmo. Dabar kokios griūtis? Gal sugrius jūsų baimės kažkokios. Gal trenks žaibas ir pagaliau ateis sprendimas, žinot, per praradimus, per netikėtumus. Va suteiks džiaugsmo. Va netikėtai, vau, šovė mintis, kaip aš nepagalvojau. Nu ir dar kantrybė. Kantrybė laukimas rezultatų gali teikti jums džiaugsmo ir planavimas. Nauji planai, suprantate? Nes čia, va, žiūrėkit, čia griūtis, čia kantrybė ilgas laukimas, va, loginiai sprendimai ir ateities planavimas dėl jūsų pačios. Va čia tai pasidžiaugti galite. Bet pradžiui reikės sugriauti va tas svajones, tos planus, tas vizijas, įsitikinimus, kokius jūs turite. Va, pavyzdžiui, jeigu jūsų svajonės va tokios buvo truputėlį euforinės, kurios priklauso nuo kitų žmonių, tai viskas. Jas pamirškit, sugriaukit, pastatykit iš naujo. Tik su savim susijusias svajones ir planus, toliau viskas išsipildys. Tai tuom pasidžiaugsite. Tai teiks jums džiaugsmo. Mm-hmm.
toliau. Draugų ar saugotis? Tuo žiūrėsim. Draugų ar saugotis? Ar yra pavojus iš draugų? Nu, kaip pasakyti? Nelabai. Nelabai. Tai yra, iš draugų yra sveika konkurencija. Nematau, kad draugai gali apvogti, niekšiškai ten smogti nugarą. Ne. Sveika konkurencija gali būti. Konfliktai tokie gali būti, lenktynės tokios gali būti, bet specialiai kenkimo nematau. Kas mėgins gudrauti, tai aš jau pasakiau, vyriškiai, nauji pažįstami, kurie mėgins pateikti, kad galbūt ten rimtai kursim santykius, nors iš tikrųjų tai tas galbūt nieko iš vis ne, apie nieką yra. Dabar dėl darbo jūs dar klausėte. Dabar žiūrėsim, ar likti darbę, ar keisti. Taip pat, kad galėtumėt pasirinkti, žiūrėsim, jeigu liekat darbę, kaip viskas atrodo, ir jeigu išeinat į kitą darbą, kaip viskas atrodytų kitam darbė. Jeigu jūs liekate tame darbe, kuriame esate, visai viskas neblogai. Nors iki šiol atrodė, kad jums ten blogai, ne pirmin, net gal kažkodėl, bet gal jums kas nors manipuliuoja, nežinau, bet šansas yra likti tame darbe ir dirbti. Jums aiškiai kažkodėl jūs konfrontuojate, jums ten kažkas nepatinka. Ar tai norisi jums ten išrėkti konfliktuoti tam darbe, kuriame esate? Vat kažkas tai tokio. Ko jūs nematote, jeigu liksite šiame darbe? Vat viskas išaiškės. Kad galite ramiai dirbti, galite uždirbti pinigus, kokie įvykiai, kas bus toliau. Nu, truputėlį tokios bus baimės, bijosit pasikartojančių kažkokių dalykų darbe, kas jau buvo tam darbe. Gal buvo nemalonių momentų ir jūs jų prisibijosite. Nu, prisibijosite. Bet to galbūt jums norisi ir daugiau, ir geriau. Va, dar išlenda ir vyrukas. Tai kaip be būtų vyrukas tas, jeigu lieka šiame darbe, vyrukas va tas naujas, kuris, apie kurį kalbėjo kortos, jūs klausėte apie jį bendradarbį, jisai figuruoja, tai jo stichyje, jis yra taurių karalius. Ir nu, mėginsite dar su juo nepadaryti klaidos, kaip už tvaros su juo laikytis, bet iš kitos pusės norėsis į jį kabintis kaip į tokį, žinot, kaip išsigelbėjimą. Bet suprantat, kortos ką reiškia išsigelbėjimą? Todėl, kad šalia jo yra korta, kuri yra elgetų korta. Elgetos eina ieškodami, nu, kad ir duonos kasnio, ar ne? Ieško pagalbos. Tai būtų labai negerai, kad tame darbe dirbtumėte ir į šitą vyriškį kabintumėtės vien tam, kad tai būtų kaip jūsų išsigelbėjimas. Tai yra iliuzija. Tai yra iliuzija, tą turite suprasti. Šitas vyriškis nėra jūsų problemų sprendimas, sprendėjas ir nėra išsigelbėjimas. Tik jūs pati ir tik jūs pati galite išeiti iš šitos situacijos. Kaip jūs save matot? Bijot kažkodėl tai neramu tame darbe, kaip kiti. Viltis ir baimės ir kuom baigsis. Toks jausmas, kad jūs tame darbe dirbti galite. Bet jūs kažkokia tai apatiška. Iš tikrųjų, šiame darbe nėra blogai, bet jūs matote blogiau negu yra. Ar tai jūs pavargot, ar yra dar kažkokių tai faktorių žmonių ir aplinkybių, ar kažkas iš tikrųjų dar iš vadų manipuliuoja, kas jums nelabai patinka. Žodžiu, daug emocijų. Baimė, va, mėnulis yra emocinė būsena nestabili, o dar tas vyrukas yra, o dar čia dvi emocinės kortos ir magas. Nu, toks jausmas, kad jums poveikia kažkokį, tai nelabai ger tokį, kad lyg negatyvų darytų kažkas. Nors nėra negatyvių kortų, bet vat magas su mėnuliu jau krentantis yra dvi maginės kortos, kurios atrodo, kad tam darbė kaip įtraukia jūs, kaip į kokią juodąją skylę. Ir tokia, atrodo, vat korta tokia, kas tas jūs nervina, nenorit. Vat ta nuotaika tokia. Dabar iš kur ta nuotaika? Aš galiu turėti įtarimų, kad galbūt tai yra vat, su to vyruku susiję, su jūsų asmeniniu gyvenimu. Kadangi jūs nepadarot sprendimų dėl savo asmeninio gyvenimo, todėl ir darbe esate kažkokia izli, nerami ir matote dalykus blogiau ir pilkiau, negu jie iš tikrųjų atrodo.
Tai aš galiu pasakyti taip, jeigu tame darbe lieka dirbti, šansai yra dirbti, gali dirbti ramiai, bet tokia būsite apatiška ir tas darbas jums džiaugsmo neteiks. Nu, va taip, dirbu, kad reikia, dirbu iš bėdos, kur dingsi, yra darbas, dirbu. Bet kažkodėl tai neis jums tame darbe savo pakelti nuotaikos. Mėginam žiūrėti, kaip būtų kitame darbe. Jeigu jūs keistumėte, kaip atrodytų atmosfera kitame darbe. Draugiškai. Tačiau jūs tumėtės vis tiek vieniša, liūdna. Kažko ilgėtumėtės. Ko ilgėtumėtės, nežinau, ar ano bendradarbio galbūt. Galbūt į naują darbą pakliūtumėt per kažkokią tai moterį. Naujame darbe irgi būtų nauji galvos skausmai. Dėl tam tikrų kažkokių tai pasirinkimų arba vėl tos pačius asmeninius meilės reikalus, asmeninio gyvenimo problemas nusineštumėte į naują darbą. Kitaip tariant, nuo savęs bėgsite ir niekur nuo savęs nepabėgsite. Ko jūs nematot naujam darbe, kažkoks tai naujas visai mielas kolektyvas ir naujame darbe, galbūt jūs dar eitumėte kažkokias arba ieškant netgi naujo darbo, jums gal duoda kortos dar tokį patarimą, gal eitumėt kokius naujus kursus, apmokymus, nes čia yra meistro ir mokinio korta. Yra kolektyvas, kur moteris, merginos arba jų iniciatyva, ar jų pakviesta, ar jų paskatinta, ar jų pavyzdžių sekdama, jūs mėgintumėte mokytis, ar tai iš jų mokytis, ar tai dar kažkokius kursus kvalifikaciją daryti, ar kažkokią net karjerą siekti kitame darbe. Nes korta va 9 monetų, kuri buvo iškritusi jums, tai jis sakė, orientuokitės į save, į savo karjerą, pinigus, orumą, viskas savo, kaip save tobulinti. Viskas, kas susijęs su jumis, va ką įdėsit į save, niekada neapsiriksite. Eikit mokytis, va, pavyzdžiui, neapsiriksite, tai bus jums. To neprarasite, bus neįprarastas laikas, niekas neprarasta. Jeigu dėsite emocijas į meilės, ištaškysite laiką, save, nervus, viską ir naudos iš to neturėsit. Va taip kortos jums mato viską. Taip, toliau naujam darbe kas bus. Nu, irgi toks iš bėdos. Nu, žinokit, toks jausmas, kad kur jūs eisit, nuo savęs nepabėgsit, bet yra niuansas, kad naujam darbe atsiranda kažkoks tai naujas lygis. Naujas išsiplečia žmonių ratas. Pat kažkas tai tokio pasikeitimų yra nelabai daug. Kaip kitiem visada, kai dedu kortas, vat naujas darbas, tai vau, čia įvykių šimtai naujų, ar ne? Pas jūs nelabai, jūs su savo vidiniu nerimu nueisite į naują darbą. Toks man jausmas susidaro, kad tai yra įvykių seka. Jeigu jūs neapsispręsite, ką darote su asmeniniu gyvenimu, šeimeniniu gyvenimu, tai darbo keitimas jums didelės nuotaikos nepridės. Tai turi eiti paraleliai, jūs turite vieną kartą apsispręsti, ką jūs iš vis darot su savo gyvenimu. Tada ir darbas pajudėti, tada yra šansai pakilti naują lygį, apmokymus, eiti karjerą, nu kažką tai tokio, suprantu, dėl savęs daryti. Va toks kaip prisikėlimas, va naujas darbas, prisikėlimo atgimimo kartą, naujas darbas jums turi būti kaip prisikėlimas. Kaip kiti mato, konfliktas, kažkam nepatiktų, kad jūs eitumėte į naują darbą, viltis ir baimės, kad galima ieškoti, kontaktuoti, kuom viskas baigtųsi, nu irgi ramiai galėtumėte dirbti. Ta korta buvo ir anai dėliojiniai apie aną darbą. Tai va, tai sprendimą jūs galite rasti. Kortos dabar sudėliojo, kaip būtų, ką daryti, ir ką kreipti dėmesį, ir ką nekreipti dėmesio. Galbūt ne visi atsakymai jums patiko, tačiau jie yra tokie, kokie yra. Rekomenduoju paklausyti kortų patarimo, nesikoncentruoti į emocijas ir truputėlį dėti šarvą, šaltą protą, orientuotis į logiką, pinigus ir racionalumą. Tada priimsite sprendimus. Susikoncentruosite į save, nusistatysite kryptį ir tapsite ramesnė ir laiminga. Visos meilės ir emocijos gali būti kaip priedas prie jūsų gyvenimo, kai jūs turite laisvalaikį. Baigdama apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.